Sveiki mano brangieji, kas žiūrite gruodį, sveikinu su artėjančiais 2025-aisiais, kas žiūrite sausį, sveikinu su atėjusiais 25-aisiais ir tikiuosi, jog jau esate pasiruošę savo 25-uosius padaryti dar nuostabesnius, nei buvo praeiti metai. Taip pat noriu pradžiuginti su pasibaigusiu retrogradiniu Merkurijumi. Sausio mėnesį nebejausite nei retro Merkurijaus, nei jo retro šešėlinio poveikio, viskas eina pirmyn. Tai reiškia keletą mėnesių iki kito retrogradinio Merkurijaus yra puikus laikas naujoms pradžioms. Eiti į naują darbą, imtis naujų projektų, atsidaryti savo verslus, įsigyti brangius pirkinius, persikraustyti į kitą vietą, į kitą šalį, aplikuoti į studijas. Žodžiu, viskas, kas jums atrodo svarbu ir kas susijęs su naujomis pradžiomis, visko galite imtis. Kai žiūrite mane pirmą kartą, noriu informuoti, kad mano prognozes reikia žiūrėti pagal savo 3 pozicijas, tai yra Saulės ženklą, ascendento ženklą ir Mėnulio ženklą. Tuomet jūs matysite visą bendrą detalų mėnesio vaizdą. Jeigu nežinote savo Mėnulio ir ascendento pozicijų, paliksiu aprašyme po šio vaizdo įrašu kitą trumpą 4 minučių vaizdo įrašą, kuriame viską detaliai paaiškinu, ką daryti, kaip tai susižinoti. Na ir taipogi, jeigu esate nauji svečiai, tai greičiausiai dar nematėte, kanale jau galite rasti išsamių prognozių 25 metams kiekvienam mėnesiui nuo sausio iki gruodžio. Taipogi porą pokyčių prognozių, vieni pokyčiai, kurie jūsų laukia pagal jūsų įprastus zodiako ženklus, o kita prognozė pokyčiai, kurie laukia jūsų pagal kinų zodiako ženklą. Tai prognozių 25 metams jau yra ganėtinai daug. Kada tik turite laiko ir noro, galite klausyti. Na ir jeigu norite pamatyti kanale dar daugiau vaizdo įrašų, tai man reikalingas jūsų aktyvumas, kuo daugiau paspausta patinka mygtukų, kuo daugiau parašyta komentarų, kuo daugiau pasidalinta su žmonėmis, kuriems tai būtų aktualu, kuo daugiau žmonių, kurie užsiprenumeravo šį kanalą. Tuo sparčiau kanalas augs ir tuo daugiau prognozių atsiras šiame kanale. Na ir kas nežiūrėjote gruodžio mėnesio prognozės, tai noriu dar kartą informuoti, kad nuo šiol mano vaizdo įrašai turi 4 užsienio kalbų subtitrus. Tai yra anglų, ukrainiečių, rusų ir hindi. Taip kad tie, kas turite užsieniečių savo artimųjų rate, nuo šiol galėsite prognozes aptarti ir su jais. Na, o dabar galėsime pereiti prie tarologinės prognozės. Svarstyklės. Pagrindinis įvykis svarstyklėms 25 metų sausio 1 savaitę. Bei vienas patarimas svarstyklėms apie jų sausio mėnesį. Na kągi, svarstyklės, pas jūs toks jausmas, kad visą mėnesį tokia kovinga energetika, kovosite už kažką, dėl kažko ir kiekvieną savaitę vis po vieną, po keletą tokių kortų pasirodo taip karingų kortų, kovingų kortų. Pirmoji savaitė ir paskutinioji turi būti svarbiausios, kadangi jums iškrito net po 2 didžiuosius arkanus, taip. Tai reiškia, kad savaitės bus svarbesnės, atkreipkite į jas daugiau dėmesio. Ir pirmoji savaitė jums iškrenta didysis arkanas bokštas, kažkas tai netikėto. Gali pasikeisti jūsų planai, gali ateiti kažkokia netikėta žinia, kad kažkas tai griūna jūsų gyvenime, tas bokštas, matome, jisai griūna, bet kodėl jisai griūna? Jisai griūna, nes pamatai nebuvo tvirti. Bet kad ir kas griūtų pirmąją savaitę, negrius tai,
kur jūs turite stiprius, tvirtus pamatus. Tai liečia tik tas situacijas, tuos žmonės, su kuriais nėra tvirtų pamatų. Tai jeigu kažkas tokio ir sugrius, tai reikia tiesiog padėkoti gyvenimui, kad, daugiau nesistengėte dar kažko tai skurti ant tokių silpnų pamatų. Bet ne kiekvienam tai bus kažkas drastiško, kažkam tai gali būti tiesiog netikėta žinia kaip iš giedro dangaus arba netikėtas įvykis. Labai saugokitės pirmąją savaitę kažkokių tai sužalojimų. Taip, ar jūs vairuojate automobilį, saugokitės kelyje, netgi gamindami virtuvėje irgi būkite atidesni, taip, per daug greitai visko nedarykite, ypatingai prie aštrių įrankių. Tai tiesiog reikia daugiau atidumo, taip. Tai kažkam bus kažkokia tais mikro netikėta žinia, kažkam tai koreguosis planai, o kažkam gali tikrai kažkas netikėto nutikti. Na ir taipogi jums iškrenta kitas didysis arkanas įsimylėliai. Tai ta žinia gali būti susijusi su 2 žmonių sąjunga, nebūtinai meilės sąjunga, tiesiog 2 žmonės. Tai gali būti kažkoksai tai pasirinkimas, kurį jūs turėsite padaryti, kadangi tai yra dvynių korta, tai yra viena ir kita pusė, juoda balta, taip ką rinktis. Na ir taipogi šitą kortą reprezentuoja pirkimo pardavimo sandorius. Ir prie to paties jums iškrenta būtent finansinė krizinė korta, monetų 5, kai trūksta pinigų arba prasta sveikata arba nėra tokio dvasinio inkaro jūsų gyvenime, jums trūksta pasitikėjimo aukštesnėmis galiomis, kad viskas bus taip, kaip turi būti, kad ne šiaip savo jūs turite tą situaciją, kad jūs turite išmokti kažkokią tai pamoką, taip. Tai mes matome finansinę kortą, mes matome pirkimo pardavimo sandorį, tai pagal įsimylėlius. Tai gali būti, kad jeigu turėjote kažkokį tai pirkimo pardavimo sandorį, tai netikėtai jisai gali nutrūkti, netikėtai gali atsirasti kažkokios tai naujos pirkimo pardavimo sąlygos, taip, kurių reikalaus kita pusė. Kažkokia tais netikėta žinia susijusi su jūsų finansinė situacija. Galbūt jums reikės rinktis vieną iš 2 variantų, taip. Pagal bokšto kortą tiesiog būkite pasiruošę netikėtumams. Pagal įsimylėlių kortą gali būti, kad jums reikės pasirinkti vieną iš 2 variantų, o pagal monetų 5 visada svarbu paprašyti pagalbos, taip. Kadangi mes matome, merginos keliauja pro bažnyčią, bažnyčioje šilta, yra parama, bet merginos net nežiūri į tą pusę. Bet labai svarbu paprašyti pagalbos, jeigu situacija kažkokia tai rimta, taip, saugokite sukčių, vagysčių, būkite atidesni ir taipogi turėkite tą kritinį mąstymą, kad kažkas jūsų neapgautų būtent su tais pirkimo pardavimo sandoriais. Na ir taipogi pagal šitas 2 kortas gali būti tiesiog kažkokie tai susižalojimai. Tai irgi būkite atsargesni, taip, nieko nedarykite greitai, skubiai, kad ir, pavyzdžiui, kažkoksai tai paslydimas ant ledo irgi gali būti tokia situacija, taip. Tai kiekvienam tas bokštas bus skirtinga situacija, kažkam tokia labiau susijusi su pagrindinėmis gyvenimo vertybėmis, su santykiais kažkokiais, taip, darbo vieta, karjera, kažkam tai gali būti tiesiog netikėtas paslydimas ant ledo, taip, ir kažkoksai tai, pavyzdžiui, pasitempimas. Toliau antrąją savaitę pas jūs atkeliauja kardų 5. Ir kaip matome, tai yra vėlgi tokios kovos korta, nesusipratimų, pykčių korta.
Jūs kovosite už savo įsitikinimus ar tiesą iki paskutinio. Taip, jūs pilnai nuginkluosite kitus žmonės, bet tie žmonės greičiausiai nebelabai norės bendrauti su jumis. Taip, tai pagal šią kortą visada reikia pamastyti, ar tikrai yra dėl ko kovot, ar tikrai tai yra svarbu. Nes kartais gal geriau yra praleisti pro ausis, bet sakau, labai priklauso nuo situacijos. Jeigu jūs esate kažkaip tais neteisingai kaltinami, taip, ir čia jau yra ir savigarbos klausimas, ir kažkokio tai įvaizdžio klausimas, taip, tai žinoma, tikrai įrodinėkite tiesą, tikrai kovokite, bet kitu atveju tiesiog, pamastykite, ar tikrai jūs esate pasiruošę taip išleisti daug energijos, streso ir po to likti nugalėtojų, bet tuo bloguoju žmogumi toje situacijoje, taip. Prie to paties jums iškrenta dar viena korta, kuri rodo, kad jūs kaip ir laimėsite tą karą, tą konfliktą. Jums iškrenta lazdų šešetas, nugalėtojo korta, matome moterį su vainiku ant galvos, matome, kad ta moteris turi daug pasiekėjų, kurie žavisi ją ir į ją lygiuojasi. Galbūt čia bus tiesiog kažkokia konkurencija, kad kitiems žmonėms nepatiks, kad jūs esate ta nugalėtoja, kuri turi puikiausius rezultatus. Tada viskas gerai, taip. Nieko iš jau negalite tada pakeisti, bet gali būti tiesiog, kad jūs tiesiog labai taip įnirtingai kovosite už savo kažkokią tais tiesą antrąją savaitę. Ir prie to paties jums dar iškrenta lazdų valetas. Lazdų valetas reprezentuoja tas amžiaus grupės, kurioms reikia priežiūros, tai yra maži vaikai arba mūsų pagyvenę tėvai seneliai. Tai gali būti, kad bandysite, pavyzdžiui, antrąją savaitę apginti savo vaiką. Tai, pavyzdžiui, kažkas nutiko mokykloje, darželyje ir jūs manote, kad jūsų vaikas negali taip pasielgti ir jūs einate ginti savo vaiką taip priešais kitus tėvus. Galbūt tas pyktis bus, pavyzdžiui, ne darbe, ne su kolegomis, o būtent su jūsų vaiku arba pagyvenusiais tėvais seneliais. Taip jūsų požiūriai visiškai išsiskirs. Bet jūs galiausiai jausitės patenkinti, kad jūs atstovėjote savo nuomonę, tiesiog taip ją išsakėte ir jums ant širdies ramiau, kad nepasilikote visą tą litaniją savo viduje, neprarijote jos, bet išsakėte ir jums iškart pasidaro ramiau. Taip, tai gali būti įvairiausios tokios situacijos. Taipogi tiek lazdų valetas, tiek lazdų šešetas gali rodyti kažkokias tai keliones, kažkokius tai tyrinėjimus, eksperimentus, taip, ypatingai viskas, kas susijęs su fiziniam veiklom. Mes matome, mergytė keliauja, taip, tyrinėja visą tą gamtą, analizuoja. Tai kažkokios tokios situacijos gali būti ir, pavyzdžiui, ta kelionė ar tas jūsų sprendimas, ta veikla, nelabai patiks kažkam iš jūsų artimųjų rato ar pavyzdžiui, kolegos kažkokią savo nuomonę įkiš nusišnekės, taip, ir jūs norėsite, kaip ir, sakykime, pasipykti su tai žmonėmis, kad gal iš vis nereikėjo net jiems išsakyti savo nuomonę šią temą. Bet galiausiai kortos yra gražios, taip, jūs esate vėlgi nugalėtojo pozicijoje. Tuomet trečiąją savaitę pas jūs iškrenta kardų šešetas ir kardų šešetas vėlgi rodo judėjimą į priekį, siekimą savo tikslų, taip, kopimą į tą kalną, į tą tikslą arba palikimą kažkokių tais toksiškų situacijų. Tai yra judėjimas į priekį, kelionė arba tiesiog siekimas savo tikslų. Arba palikimas kažkokių tais žmonių, tai yra užblokavimas jo socialiniuose tinkluose, kažkoksai tai pyktis, po kurio jūs nustojate bendrauti, darbo palikimas, arba tiesiog kažkokių tais kaimynų ignoravimas, taip, kažkokie žmonės ar situacijos, iš kurių norite išeiti, nes jos jums nebepatinka, taip, galbūt nuomojate su kažkuo tais butą
ir jūs jau norite išeiti iš to buto, taip. Bet matant jūsų kitas kortas, toks jausmas, kad čia tiesiog bus kopimas, lipimas savo tikslų link, va taip užtikrintai į priekį ir į priekį, kadangi šalia jums iškrenta stiprybės korta, na tai yra žmogaus, kuris perlipa savo baimės kortą, žmogaus, kuris nebijo rizikuoti, žmogaus, kuris gali vadovauti, žmogus, kuris turi labai labai stiprią vidinę energiją ir energetiką, taip, jisai traukia kitus žmonės ir gali paveikti kitus žmonės būtent ne savo agresijos dėka, o būtent tos vidinės energetikos. Kad jam užtenka pasakyti žodį, taip, kaip liūtui karaliui džiunglių, taip, ir visi jo klauso. Tai vat toks jausmas, kad jūsų vidinė energija bus labai stipri trečiąją savaitę, jūsų ta disciplina, pasiryžimas eiti to savo tikslo link. Ir tas tikslas greičiausiai bus susijęs su kažkokiais tai finansiniais dalykais, kadangi jums iškrenta monetų tūzas. Tai yra kažkokia tais idėja susijusi su jūsų finansinė padėtimi, tai gali būti pradžia studijų kažkokių tais. Tai gali būti praktikos pradžia, tai gali būti kažkokia tais idėja, kur taupyti, kaip taupyti, ar kur investuoti, taip, ar ką reiktų nusipirkti, kas būtų puikia investicija. Žodžiu, viskas, kas susiję su puikia finansinė ateitimi, taip, ar sugalvosite kažkokią tai verslo idėją, ar tiesiog sugalvosite, kaip gauti papildomų pajamų, taip, kaip išauginti savo pajamas. Ir nebijosite rizikuoti ir tiesiog eisite to savo finansinio tikslo link. Bet vėlgi yra tokia karinga energetika, taip, net jeigu jinai nėra nukreipta prieš kažkokį tai kitą žmogų, bet jinai yra nukreipta, na, į savo tikslo link, taip, kad pasiekti savo tikslą. Tai visą mėnesį pas jūs tokia labai karinga, ugninga energetika. Na ir paskutinėje savaitė jums iškrenta 2 didieji arkanai, jums iškrenta 2 labai ramios kortos ir 1 labai judri, ugninga, karinga. Vėlgi mes matome karingą kortą, taip. Netgi pasižiūrėkite poziciją lazdų šešeto ir kardų riterio, taip. Tas pats baltas žirgas, abu pasisukę į tą pusę. Abu rankoje turi kažkokį tai ginklą, ar tai kardą, ar tai lazdą, taip. Ir abu užsidegę juda į priekį. Tai vėlgi pas jūs išlieka ta energetika, bet pradėti noriu nuo 2 didžiųjų arkanų, kurie yra labai ramios energetikos. Ir saikingumas, apskritai visos 3 kortos, sakykime, gali rodyti kelionę. Saikingumas pas mus šaulio korta, būtent kelionių, kurios yra pažintinės, pilnos kažkokių ekskursijų, arba tokios vietos, kuriuose jūs galite kažką tais naujo pamatyti, praplėsti savo akiratį. Pasaulio korta jau pagal pavadinimą rodo, kad susijusi su pasauliu, su užsieniu, su žmonėmis gyvenančiais užsienyje, su internetu, būtent, kad mes susisiekėm su visu pasauliu taip interneto pagalba. Na ir šitas kardų riteris gali rodyti judėjimą į priekį, tai yra kažkokias tai keliones, taip. Tai visos 3 kortos gali jums rodyti kelionę paskutinėje savaitę, bet jeigu kelionių neturėsite, tai saikingumas taipogi gali rodyti, kad labai svarbus saikas, kad labai svarbu balansas tarp fizinio kūno ir dvasinio kūno, taip, kad jeigu kažkas eina ne pagal planą, nepamirškite tiek galbūt daugiau pasportuoti, taip, kad išleisti tą savo agresiją ir stresą, bet taipogi pamastyti apie viską ir iš tos dvasinės perspektyvos, kad kažkodėl man Dievas davė tą situaciją, kokią pamoką aš turiu išmokti. Kaip man praeiti tą pamoką sėkmingai, kad aš pakilčiau į naują lygį savo gyvenime, taip? Pabandykite paanalizuoti viską iš dvasinės tos perspektyvos. Ir taipogi saikingumo korta sako, kad pažvelkite 4 savaitę į savo gyvenimą iš tokios platesnės perspektyvos, kad egzistuoja ne tik Žemė, kad egzistuoja daug planetų,
kad mes esame, taip sakant, tik dulkelė Žemėje, taip, kurios iš kosmoso nesimato, kad mūsų problemos tik mum atrodo tokios globalios, nors iš tikrųjų mes esam tokios kaip skrusdelytės, taip, ant Žemės. Pažvelgti iš šitos pusės, kad per daug nedramatizuoti tos situacijos, kad įjungti logiką toje situacijoje ir kad suprasti, kad net ir tai praeis, kad žmonės turi didesnių problemų ir būtent galbūt pajungti tą mąstymą apie kosmosą, kad šiek tiek kažkaip tai suprasti, kad nėra jūsų tos problemos tikrai tokios globalios, taip. Prie to paties jums iškrenta pasaulio korta. Pasaulio korta rodo, kad kažkoksai tai gyvenimo periodas pas jūs gali eiti į pabaigą, kažkoksai tai ciklas, taip, kaip 4 metų laikai, tai kažkoksai ciklas sausio pabaigoje gali eiti į pabaigą. Ir galbūt jums baisu, kad tas ciklas baigėsi, taip, ir pas jūs prasideda kažkokios tai mintis, kažkoksai tai stresas, tai dėl to reikia prisiminti taip, kad, tai nėra globali problema, tai tik jūs ją hiperbolizuojate. Taipogi pasaulio korta gali rodyti būtent kažkokius tai kontaktus su užsieniu, bendravimą per nuotolį. Galbūt jums svarbus saikas ir balansas būtent tame bendravime per socialinius tinklus ir nuotolį, taip. Neužsisėdėkite socialiniuose tinkluose ir savo mobiliajame paskutinėje savaitę, nepamirškite savo fizinio kūno, kaip jūs dvasiškai jaučiatės, taip, emociškai. Svarbus saikas ir balansas paskutinėje savaitę, tas aukso viduriukas, taip. Tai gali kažkas eiti į pabaigą paskutinėje savaitę ir visa tai jūs vers jaustis, kaip šitas kardų riteris jaučiasi. Jisai yra labai impulsyvus, jisai yra agresyvus, jisai yra nusiteikęs karingai ir jisai gali su kažkuo tai susipykti, jisai gali nukirsti kažkokius tai ryšius, jisai gali dėti tą galutinį tašką, taip, kažkokiose tai situacijose. Tai sakykime, jeigu ne kelionės, tai gali būti labai agresyvus ir užsispyręs riteris. Tai jeigu pas jūs bus tokia energetika paskutinėje savaitę, prisiminkite šias 2 kortas, taip, kad kiekvienas etapas baigėsi, kad viskas tai yra normalu, taip, kad ateis naujas kažkoksai tai gražus gyvenimo etapas. Nehiperbolizuojame tos situacijos, žiūrime iš platesnės perspektyvos. Ir čia taipogi yra tokia ribojimo savęs korta, kad kai turi kažkokį tai tolimą didžiulį planą, taip, kažkokį tai didįjį tikslą, yra lengviau apriboti save kažkokiose reikaluose dabar, žinant, kad tas apribojimas, pavyzdžiui, apribojate kalorijas ir žinote, kad po kelių mėnesių jūs pasieksite savo išsvajotą svorį, kuriame jausitės komfortiškai, kai sveikata pagerės, taip. Ar, pavyzdžiui, dabar neperkate kažkokių tais dalykų su tikslu, kad po metų jūs savo kišenėje turėsite papildomus 5000 eurų, taip. Tai žiūrėkite į tą platesnę perspektyvą. Taipogi pasaulio korta, tas etapų užsibaigimas, ką jinai rodo, jeigu kažkas susibaigs jūsų gyvenime sausio pabaigoje, būtinai atšvęskite, išanalizuokite tą situaciją, tai yra dar neženkite žingsnių į priekį, bet atsigręžkite į praeitį ir pamastykite, ką jūs išmokote iš tos situacijos, ką kartotumėt, ko nekartotumėt. Atšvęskite, kad tai pasibaigė, nesvarbu geruoju ar bloguoju, ir tada jau pasiruoškite naujam etapui savo gyvenime, būtent tokiam užsidegusiam riteriui, taip. Tai paskutinioji savaitė tokia kebliausios kortos iškrito ir gali būti kažkokios tai labai įvairios scenarijų galimybės, bet visus raktinius žodžius pasakiau, visus patarimus pasakiau, tai atkreipkite į tuos patarimus dėmesį. Ir jūsų patarimas mėnesiui iškrito monetų valetas. Monetų valetas tai yra finansiniai reikalai, maži žingsneliai geresnės finansinės ateities link.
Tai yra žemės energetika, tai yra racionalumas, apskaičiavimas, analizė, atsakingumas. Tai reiškia, sausio mėnesį jums svarbu pamastyti apie savo finansinę padėtį, kaip jūs galite savo finansinę ateitį padaryti geresnę, taip, ar kažkur investuoti, ar daugiau taupyti, ar apskritai pradėti taupyti, jeigu niekada netaupėte. Pasiskaičiuoti savo pajamas, išlaidas, taip, kad nebūtų, kad išlaidos viršyje pajamas. Žodžiu, labai protingai žiūrėti į savo finansinius reikalus, labai atsakingai juos žiūrėti. Pamastyti apie mokslus, mokymasi, kokių mokslų jums reikėtų, sakykime, dar papildomai pasiimti, kad jūsų finansinė ateitis galėtų būti dar puikesnė, tai yra karjeros galimybės, taip, ko jūs dar nemokate, ką svarbu jūsų rinkoje išmokti, kad jūs turėtumėte paklausą darbo rinkoje, taip. Na ir į viską žiūrėti iš tos racionalios pusės. Sausio mėnesį mažiau emocijų, daugiau logiškumo, racionalumo, kadangi mes matėme, kad jūs čia verdate kaip virdulys, taip, vos ne kiekvieną savaitę, tai, sakykime, šiek tiek pajunkite tą logišką pusę. Na ir aišku, kadangi tai yra žemės energetika, pasistengkite daugiau laiko praleisti gamtoje, kad pasikrautumėte tos energijos papildomai iš gamtos, taip, ir kad šiek tiek jūsų protas pailsėtų nuo tų kovingų situacijų, kurios laukia sausio mėnesį. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės sausio mėnesį, nepasimeskite, eikite savo tikslų link, taip, būtent kaip čia mes matėme liūtą džiunglių karalių, tai tiesiog eikite kaip liūtas, tik nepamirškite sustoti, pailsėti, išlaikyti tą aukso viduriuką tarp visko ir tuomet viskas bus puiku. Tai linkiu jums didžiausios sėkmės, o mes susimatysime jūsų kitose prognozėse. Ate.